Sveiki, gerbėmieji. Esam įmonėje, kuri ir mylima, ir nekenčiama, galvoju, kartais yra. Ir man labiausiai patinka ateiti į tokias kompanijas. Ir susitikome šiandien su pagrindiniu akcininku, ar ne? Nu, taip, turbūt. Visiems puikiai žinomos kompanijos. Nebejoju, kad visi turit klausimų, o aš, kaip sakant, jūsų vardu pabandysiu šiandien tos klausimus užduoti. Mes esam įmonė, kuri vadinasi Pacer. Jūs esate pirmieji ir tokie ryškiausi skaitmeninių atsiskaitimų kompanija Lietuvoje, ne? Nu, turbūt dėl to, kad pirmieji ir didžiausi šiam momentui buvome turbūt iki Revoluto ateimo į Lietuvą. Tai jo, ir kai tu esi pirmas, bandai visus kelius praminti pirmasis, tai gali daug kur susimauti ir ne viskas pasidaryti. Aš galvoju, tam tikrą ribą, kai perlipi, tai užlipi ant kažkokių tai garsių influencerių ir gali gauti jausę, ne už tai. Nu, gali paveikti kažkiek taip, jis žino. Supratau. Tai va, šiandien mes apie tai pasikalbėsim, bet dabar mes esam vieninteliam, ar ne, kaip čia, klientų aptarnavimo centras šis. Jo, vienintelis mums priklausantis klientų aptarnavimo centras, kuriame daug yra vykdomų operacijų grynaisiais, tai aiškiai išduodamas iš sąskaitos pinigai arba priimami, plus sąskaitų atidarimas vyksta būtent čia. Tai jūs jau esate bankas? Ne, mes dar nesam bankas ir mes patys konvertuotis į banką neplanuojam, bet planuojam įsteigti kaip dukterinį įmonę banką. Tai va tam ruošiam dokumentus ir jau 5 minutės iki pabaigos, tai tikimės artimiausiais mėnesiais pateikti prašymą gauti banko licenciją. Jūsgi esate skaitmeninių atsiskaitimo kompanija. Kam jums operacijos grynaisiais? Tam, kad konkuruoti, pavadinkim, su klasikiniais bankais, dažnas atvejis, kai klientams reikia ir grynųjų. Jie prekiauja parduotuvėse, surinka grynaisiais, jiems reikia kažkur įdėti. Jeigu jie pasirinko mus kaip pagrindinį savo atsiskaitimų partnerį ir neturėtų kur įnešti pinigus, naudotųsi banko paslaugom ir tai vis tiek pririštų jas prie bankų. O kame čia tada yra riba tarp to banko? Kas pasikeis, kai jūs turėsit bankinę licenciją? Jeigu jūs ir dabar turit kortelę, atliekat operacijas grynaisiais, neturit skyrių? Jo, mes šiuo momentu nelabai galim teikti kreditavimo paslaugos, kaip dar gali bankai. Tai susijęs su pačiu reglamentavimu, su kapitalo pakankamumu reikalavimais ir bankai gali paskolinti klientui indėlininkų pinigus. Aiškiai, kad yra atsiskaimojo sąskaita, jinai yra pas jūs indėlininko sąskaita. Mes to negalim daryti ir dėl to pas mus laikomi pinigai nėra valstybės draudžiami, nes tos rizikos nėra. Tai pagrindinis dalykas, kai jūs gausit bankinę licenciją, tai kad jūs galėsit skolinti pinigus. Taip, mes galėsim skolinti ir antras toks tikslas to banko, nes vis tiek tai bus specializuotas ir nesmarkiai didelio kapitalo, tai galimybė sudaryti korespondentinius santykius su užsienio bankais. Kas tai yra? Tai yra, kai komerciniai bankai palaiko kitas valiutas, pavyzdžiui, tam, kad jie galėtų leisti to konvertuotis kitą valiutą, zlotus turėti. Jie turi sudaryti sutartį su lenkišku banku, tam, kad jie tarpusavėje galėtų mainyti zlotų valiutą, nes keitimas zlotais į kažką kitą vyksta nacionaliniai, toje valstybėje. Apie šitą skyrių dar noriu pasiklausti. Čia žiūriu, lemputės kabo, ne, raudona, žalia, čia ką jūs reiškia? Jo, reiškia, kad žmogus, kuris dabar sėdi prie to stalo, gali priimti klientą ir aptarnauti. Paprastai klientai supranta, ką reiškia žalia lemputė, jie prieina. Aha, bet taigi modernių įstaigų būna ateini, pasispaudi bilietėlį ir ten kažką užsidega skaičiukas ar eini. Jo, viskas tvarkoja. Mes padarėm truputį paprasčiau, nes paprastai pas mus eilių nebūna ir mes norim tiesiog, kad klientas atėjęs iš karto prieitų prie žmogaus. Tai stengiamės pagreitinti visą tą procesą ir dėl to nedarėm talonėlių, nes visų pirma tai popierius, antra nelabai reikia mūsų šiuo atveju, kad tiek būtų ir tiek. Mes, turime rezervuotas vietas ateičiai, jeigu srautas padidės, mes tiesiog dar vieną žmogų čia pasodinsime, bet aptarnausim realių laikų praktiškai klientą, kad jisai neužtruktų čia būtų. Tai kad negazdinti daugiau klientų, galvoju, kilam pasižiūrėsim, kaip jis įsikūrė, ne? Puikiai, modernu. Čia yra klientų aptarnavimo telefonų centras. Tai gal tik 2 žmonės klientų aptarnavime sėdi? Biškai daugiau negu 2, nes jis tęsiasi ir iki pat pabaigos. Tai šiuo metu Vilniuje dirba, matau, 4, kai kurie yra mokymuose, o šiaip daug dirba žmonių iš Filipinų ir iš Sofijos miesto Bulgarijai. Jie sėdi Filipinuose? Jo, yra dalis Filipinuose. Šiuo metu pas juos yra +6 valandos laiko, tai jie vis dar dirba. Tai mūsų žmonės dažniau ateina nuo 10
ir tada dirba iki vėliau. O iš čia jūs kokias rinkas aptarnaujate? Nu, čia, aišku, Lietuva, bet čia yra daug rusiškai ir angliškai kalbančių. Tai mes daugiau pagal kalbą skirstume, negu kad pagal rinkas. Šitą pastatą jūs nuomojate ar nusipirkės? Šitą mes nusipirkom praeitų metų balandžio mėnesį. Finansinė institucija, ne? Čia pats pagrindinis dalykas tai yra neturėti turto balansą, ne? Kom remiantis jūs nusprendėte, kad reikia įsigyti šitą pastatą? Jo, yra iš principo teisinis toks reguliavimas, kad mes turim turėti savo turto 2 procentus palyginus nuo klientų pinigų kiekio, kurį jie laiko mūsų sąskaitose, reiškia, kiek jie mums patikėjo. Jeigu mes mokam nuomos mokestį, pinigai iškeliauja kaip išlaidos, kapitalai nelieka. Jeigu mes mokam bankui, gražinam paskolą, pavadinkim taip, tai turtas vis tiek lieka kapitalė ir jisai sudega tik tai per palūkanas, kurias sumokam bankui, pavadinkim taip. Tai finansiškai per metus mes sutaupom ant pastato į kapitalą virš 100 000 eurų. Kokio dydžio kompanija jūs esate šis? Jeigu skaičiuoti tik tai mūsų darbuotojų per mūsų įmonės, tai virš 200 šiek tiek, bet su partneriais, kurie dirba kitose šalyse, tai turbūt... Bet tai franšizinė jau ne jūsų nuosavybė, ne? Iš principo franšizė, bet pagal dabar mes jau perinam prie jungtinės veiklos, tai pavadinimo. Turite akcijų tenais? Mes akcijų dabar neturime, kai kur mes turėsime, bet tai tik dėl to, kad mes padėsim jiems su kapitalu šiek tiek. Va, tai šiam momentui jie savo turtą visą įdėję ir auga savo pinigais. Žiūrėk, Kostai, čia matau, jūs esate išdėliojo kaukės, kai čia dar skystis, ne? Jo, čia rankų dezinfikavimo skystis. Mes šitų pripirkome turbūt jau prieš daugiau kaip mėnesį, kai dar tik tai Kinijoje pasirodė tas dalykas. Ten logistika, gamyba jau įtakoja, ne? O čia jūsų sektorių kaip nors įtakos, ar negalvoja? Jeigu sumažės mokėjimų bendrai ekonomikoje, tai šiek tiek įtakos. Tik per šitą vietą? Jo, tai mes prisimenam 2008 metų krizę, kada buvo sulėtėjimas visos ekonomikos, tai tais metais mes tiesiog neaugome. Dydis mūsų klientų... Bet ir nesusitraukėt? Jo, visiškai nesusitraukėm. Šiuo atveju manau, kad irgi šiek tiek sumažėjęs, bet mes šiaip turim pakankamai didelį antplūdį klientų iš viso pasaulio, tai gal tas nebus labai blogai, pavadinkim taip, mes tiesiog pakelsim savo kokybę ir greičiau pasiruošim, nes staigus augimas visą laiką sukelia daug problemų. Kai klientas negali sulaukti atsakymo 3 dienas, tai, sakyčiau, nėra gerai. Mūsų atveju sala arba klientų standartas, per kurį mes turime atsakyti, yra 3 valandas. Lietuvoje, bent jau užsienyje, ne ilgiau kaip 12 valandų, į 95% visų užklausų mes turime atsakyti. Jūsų versle, kuris skyrius yra svarbiausias? Dažnai taip iš principo atrodo, kad gal programuotojai, bet gal nežinau, prevencijos, kur daugiausiai rizikų yra, kur brangiausi žmonės sėdi? Brangiausiai turbūt yra programuotojai, jų labiausiai trūkumas yra, todėl labiausiai turbūt išsiskaldė programuotojai per skirtingas šalis ir ofisus, kurių mes dabar turime. Bet svarbus yra visi skyriai. Kai programuotas gerai suprogramuos, jeigu pinigų plovimo prevencija nesuveiks, nebus verslo. Jeigu teisė pražiūrės sutartis, gali sužlugti. Žodžiu, tai yra daug dalykų, kurie yra labai svarbus. Personalo jūs savo skyrių turite, ne? Jo, personalo skyrius yra mūsų, jisai mums padeda atranką. Mes samdom kitose šalyse, kur patys žmonės negali. Tai Filipinuose, Bangladeše, Sofijoje atranką užsiema kiti žmonės, kurie pasamdyti. Arba įmonės. Supratau, o nuo kokio galvoju dydžio įmonė jau reikia turėti savo personalo skyrių ar personalo žmonių? Aš galvoju, kad nuo 50 žmonių tą tikrai turėtų jau turėti. Anksčiau bent jau mes maždaug apie ties 50 priėmėm pirmą žmogų į personalą, o prieš tai mes atrinkinėjom, aš atrinkinėjau už darbuotojus, pavadinkim taip. Kostai, nors Paysera tikrai gerai žinoma įmonė, Lietuvoje yra, bet trumpai gali priminti, nuo ko prasidėjo? Kas čia pradžiai buvai ir kaip čia jūs atėjote iki šitos minties? Mintis kilo, kai mes turėjom tokią įmonę Įdamas akcininkai, kur kūrėm interneto svetainės ir savivaldybėms, ministerijoms ir panašiai. Ir nusprendėm, kad kiek čia tas projektinis verslas mums bus įdomus, nusprendėm, reikia padaryti kažką dėl kad klientai pastoviai naudotųsi ir dėl kažko pastoviai gali uždirbti ir kad tai nebūtų projektinis darbas. Tai tada mes susiradom partnerį, kur tais laikais 2004-aisiais buvo noriu skelbimai laikraščiai, nebuvo jokių autogidų, autopliusų ir panašiai.
ir nusprendėm su jais kartu padaryti skelbimų portalą. Bet taip jau gavosi, kad mes jiems padarėm, bet jie taip nesugebėdavo ilgai numigruoti į kompiuterinę versiją, kad mes praleidom progą paleisti tą projektą. Bekuriant visą tai, mes sukūrėme įmokų surinkimo funkcionalumą, SMS žinučių siuntimo funkcionalumą ir klientų, ir tą SMS žinučių interneto siuntimo paslaugą, kurią paleidom pirmąją turbūt. Klientai sako, mes matom, kaip pas jūs fainai, kad galima susimokėti per bankus ir mes norim to paties. Ir kai keli klientai to paprašė, pasakėm, kodėl mes negalime atskirti kaip atskiros paslaugos. Ir mes atskirėm ir padarėm tada mokėjimo LT paslaugą ir 2006 metais mes pradėjom surinkinėti įmokas klientų vardu. Ir tokiu būdu natūraliai pradėjom augti iš to projekto, ne iš to, kurį planavom pačio steigimo metu. O licenzijavimas prasidėjo 2011 metais, nes iki tol įmoką surinkinėti galėjo bet kas be jokios licenzijos. O paskui, kai atsirado licenzija, jinai suteikė ne tik įmokų surinkimo paslaugą teikti galimybę kaip mokėjimo įstaigai, bet daug daugiau paslaugų teikti. Ir mes jau žinodami, kad tuoj galėsime gauti elektroninių pinigų įstaigos licenciją, pradėjom programuoti, ruoštis, teikti kitas paslaugas, negu tik surinkinėti įmokas. Žodžiu, iš puslapio kūrėjų patapot bankininkais finale. Jo, mes tą verslą pardavėm iš principo 2007 metais. Iki šiol ta įmonė yra, gal ten nelabai jinai kažkur daugiau išaugo be mūsų, bet savo tikslą jinai, tiems pirkėjams jinai atidirbo, pavadinkim taip. Kiek šiandien įmonės vertė yra, galvoju? Yra skaičiuota ar ne tokia? Kai kurie konsultantai čia mūsų atakuoja, siūlosi surasti investuotoją arba pirkėją, tai jų vertinimais įmonė verta tarp 40 ir 70 milijonų eurų. 18 metų mačiau jūsų EBITDA, vieši duomenys yra, ne? Jo, galima apie tai kalbėti. Registrų centrais. Virš 2 milijonų eurų uždirbote, ne? Jo, mes ir šiais metais uždirbame 2,6 milijonus. Bet tu dabar esi atsitraukęs, ar ne, nuo operatyvinės veiklos, ar ne? Nors čia tavo kabinetas, kur mes. Čia mano kabinetas, aš esu labiau, mano atsakomybė yra sukurti tobulesnės sistemas. Taip, kad įmonė beaugant, jinai turėtų kažkokią savireguliaciją arba, pavadinkim taip, procesus, kurie užtikrintų pastovų augimą. Kad aš neatlieku funkcijų, kurios reikalingos paslaugų teikimui, aš žiūriu, kaip vyksta ir bandau surasti, ką patobulinti iš vidinės virtuvės. Taip pat žiūriu iš vartotojo pusės, iš kliento, koks yra tas paslaugų krepšelis, ko strategiškai reikia. Ir aš daugiausiai konsultuoju mūsų užsienio partnerius strategijom tom šalims, nes žinant visą mūsų marketingo istoriją, kurią mes praėjom, kas suveikė, kas ne, žinant, ką vertina klientai, man daug paprasčiau paaiškinti verslo partneriams kitose šalyse, kad, žiūrėkit, jeigu jūs taip darysit, jūs čia neuždirbsite, jeigu jūs taip darysit, čia jūs to neteks ir panašiai. Tai turbūt čia daugiausiai mano vertės tos yra, nes aš daug istorijos žinau ir aš dalinuosi jau verslo patirtimi būtent šitame segmente. Kokį savo sprendimą vertini kaip geriausią arba kaip pelningiausią, sakai, ieškai kur patobulinti? Pelningiausias turbūt buvo, kai mes 2010 metais Svedbankis nusprendė nutraukti mums sutartį Banklinko, o tai sudarė pusę mūsų visų pajamų iš klientų ir natūralu mūsų konkurencinis pranašumas, kad viskas iš vienų rankų dingtų. Ir tada mes kitų pajamų neturėjom, tai buvo mūsų įmokų surinkimas. Ir tuo metu mes nusprendėme vis dėlto kovoti ir padaryti taip, kaip padarė užsienyje, site scrapingo būdu, tai reiškia, klientas vesdavo prisijungimo duomenys mūsų skriptą, kuris prisijungdavo prie jo banko ir padarydavo pervedimą. Tai tau kaip ir nebereikėjo banko, ne? Jo, tai tuo metu mes kovojom ir tobulinom tą sprendimą taip, kad galėtumėm teikti tą paslaugą. Tai vyko 4 mėnesius, mes darėm tai ne tik programiškai, bet aišku bandėme su aukštesniais banko darbuotojais sutarti, kad vis dėlto atnaujintų paslaugų teikimą. Ir tada mes sudarėm sutartį, kai bankas pamatė, kad techniškai mes sugebėjom taip suprogramuoti sprendimus, kad bankas negali apsisaugoti nuo to. Tai tada jie sutarė sudėtingą sutartį, ten su daug įvairių apribojimų pasirašyti ir mes atnaujinam tą paslaugų teikimą būtent klasikiniu būdu. Iš ko jūsų pagrindinės pajamos yra? Įmokų surinkimas ir valiutos konvertavimas. 2 paslaugos šiuo metu yra pagrindinės pajamos. Į rinką atėjo Revolutas, ar čia paveikė jūs kaip nors ar ne? Jie atėjo į fizinių asmenų segmentą pradžioje. Iš ten mes praktiškai nelabai daug ką ir uždirbdavėm. Kortelės atsirado pas mus irgi pakankamai vėlai ir jos nėra
pelningos, nes mes netiesiogiai jas su Visa Mastercard turime per partnerį, kuris ir pasiėmė didžiąją dalį viso uždarbio. Kai jie paleido verslui, tai galbūt šiek tiek tas paveikė, bet mes nepastebėjom taip, kad tai būtų kažkas. Jūs pasirinkote tokį įdomų plėtros modelį, einat per franšizę į užsienį, ne? Iš tikrųjų, taip pradžioje mes atrodėm, ieškojame distributorių, taip vadiname, kurie mūsų atstovautų ir ten padėtų jau mums patiems būti. Bet supratom, kad samdomi žmonės, jie nebus taip pat suinteresuoti, kaip kad savo žmogus su savo pinigais ir savo žiniomis ir išeis toje šalyje. Tai tada mes atradome tokį franšizės modelį, maksimaliai pasimokinom, pavadinkim, kas tai yra, supakavom paslaugą į franšizę, aprašėme visus procesus, padarėm tai kaip pardaviminį verslą. Ir paskui, ir netgi suradom keletą franšizės gavėjų, kurie šiuo metu ir čia yra atvykę svečiuotis, bet paskui mes supratom, kad tai nėra visiškai franšizė, nes kai tu klasikinę franšizę duodi, tu pasakai, va, tai yra visos instrukcijos, va, tai yra tavo teritorija, ten darai ir nuo nieko daugiau nepriklausai. Tai būtų viskas tiesa, bet mes, kaip jis yra tinklas, mes vienas nuo kito smarkiai priklausome. Tai jeigu kažkuriai šaliai pavyksta daryti pervedimus viduje, jinai tai gali suteikti kitos šalies franšizininkų, tam vadinamui, tą daryti. Ir tai jau tampa jungtinė veikla. Tai yra kur kas daugiau. Tu esi nuo jų priklausomas. Nes, paimkime McDonald's franšizę, tai tau didelio skirtumo nėra, kaip sekasi prie geležinkelio stoties su McDonald's, jeigu tu esi Gedimino prospekte. Nesvarbu. Tai yra tavo kita teritorija ir tu nesirūpini, kaip ten sekasi jam. Visiškai nepriklausomas. Pas mus tu esi visiškai priklausomas. Reputacinė prasme, technologinė prasme, klientų prasme, viskas yra bendra. Ir dėl to mes franšizę pasakėm, kad viskas. Tai nėra franšizė, tai yra jungtinė veikla. Aš galvoju, jūs buvot pasirinkę tokį įdomų modelį, obligacijas buvote, ne, paleidę, nežinau, kaip jums gavosi. Tai buvo vertybiniai popieriai kaip obligacijos. Vienas tikslas buvo pinigai padėti finansuoti partneriams kitose šalyse. Nes iš principo pinigų jums nereikėjo, ne, ir jūs... Jų reikėjo mūsų partneriams Bulgarijoje, ką mes dabar jiems tiesiog padėsim, nes tas buvo atšauktas. O kitas mes norėjom, kad mūsų klientai būtų mūsų ambasadoriai ir būtų involved su pinigais. Šitą jo man vieta įdomi, kad jūs priėmė tokį sprendimą, kad pritraukti per investiciją, ne, kaip ir potencialius reklamuotojus jūsų paslaugos. Ambasadorius mes taip vadinti. Nes reklamuotojų programą mes ir taip turim. Tai afiliatoriai, jinai puikiai veikia ir tie žmonės, kurie užsiima kažkuom kitur ir gali, turi auditorijas, jie sugeba užsidirbti ir iš to pritraukdami naujų klientų. Bet tai nėra tas pats. Ir dar viena įdomi sąlyga buvo, kad jūs su jais dalinotės tik tai pelnų nuo naujų klientų, ar ne? Kodėl mes turim dalintis pelnais nuo tų klientų, kuriuos mes jau turim? Mes jau dalinamės su tais, kurie pritraukia per afiliatorių ir taip toliau. Tie vertybiniai popieriai leido tą daryti, tokį įdomesnį scenarijų, kad jie būtų suinteresuoti pritraukinėti naujus klientus, ne senus. Tiesiog tai, kadangi tai buvo leistina, mes taip ir apsirašėm. Koks ten pelningumas buvo tų popierių išpirkimo? Ten turėjo būti pelningumas sunku skaičiuoti. Mes sakėm taip, mes mokėsim minimum 5% kaip tiesiog, net jeigu nieko nepritrauksim, naujų klientų jeigu nebus, tai būtų kaip obligacija už 5%, bet kito momentu mes mokėtumėm 10% naujų klientų nešamo pelno. Aš dar susidariau tokį įspūdį, kad tu esi arba karingas, arba teisingas žmogus, kovojantis už teisybę. Ar tu esi karingas iš principo, ar ne? Aš labiau už teisingumą negu karingumą. Kariauti aš mėgstu gal kompiuteriniam žaidimui geriausiu atveju, bet jau senokai tą nedariau. Šiaip man žiauriai nepatinka, jeigu aš jaučiuosi, kad neteisingai elgiamės. Kokį nors pavyzdį pasakyk. Mes turim tokį pinigų skaičiuotuvą, kur priimamajam skaičiuoja pinigus. Tikrina ir skaičiuoja. Jo, grinus pinigus. Taip. Aš kažkada pats skambinau į tą įmonę, kuri prekiavo, pasakiau, man reikia geriausių, kokybiškiausių, kad neturėčiau problemų, viskas man jie parekomendavo, aš jį nupirkau, atvežiau, pastačiau, aparatas paprastas, įdėti pinigus ir paskaičiuoja. Ir ten yra vienas toksai rutuliukas, kuris reguliuoja, kaip stipriai tos kupiūros prispaudžia, kad jos paimtų. Taip. Garantinis laikotarpis yra metai ir po pusės metų jisai sugedo, jis nebesisuka. Ir jie savo išvadoje parašė, kad jūs per daug prisukote, prispaudėte, varikliukas perkaito ir dėl to negarantinis. Niekur nieko neparašyta apie tai, kiek galima spausti, kodėl tada leidžia
pasukti tą reguliuotoją. Jie pataisė ir sakė sąskaitą, aš sakau, aš nemokėsiu sąskaitos, ten 100 kažkiek tais eurų buvo sąskaita. Ir pradėjom ginčytis ekspertų ir panašiai, bet man tikslas buvo ne tai, kad įrodyti, kad jie neteisūs, aš bet kuriuo atveju norėjau atsimti tuos pinigus, man reikėjo kitų skaitytuvų ir galų gale mes susitarėm, kad jie man tą remonto kainą padaro per nuolaidą kitiems skaitytuvus, kur man reikia, ir mes taip išsiskyrėm. Bet buvo panašių atvejų su kitais daiktais, kuriuos reikėjo vos ne iki teismo eiti ir teismuose pripažintų, kad mes buvom teisūs. Tai nėra daug bylų tokių ir aš nemėgstu į tokias smulkmenas veltis ir aš pats nedalyvauju tam pačiam teisinėme procese. Tai sudaro teisininkai, kurių mes turim pakankamai, jiems tai užtrunka, aišku, surašyti, bet kartais neturi leisti užlipti tau ant galvos. Kur tu nori nuvesti Pacerą per artimiausius 5 metus? Iš tikrųjų, norėčiau, kad daugelį šalių mes galėtume veikti per partnerius ir produktų krepšelis, kurį mes dabar turime, mes turime žiauriai per mažą. Kaip atrodytų bet kurių kitų fintech įmonių atžvilgių mes turim jų daug, mano supratimu apie klientų poreikį ir jo patogumą yra žiauriai mažai. Man pavyzdys yra Kinijos WeChatas, kuris savyje turi labai daug funkcijų ir žmonės neišeina iš tos aplikacijos, nes viskas yra persipinę ir tai žiauriai patogu. Kai žiauriai patogu, tai ir naudojasi žmonės, jie tai vertina, ne vien tik tai kaina yra groja. Tai aš norėčiau kurti būtent tokį produktą, kuris spręstų maksimaliai daugiau žmonių, maksimaliai opiausias problemas. O kadangi tai skirtingose šalyse viskas vyksta, tai tos problemas labai skiriasi. Tokia nauja rubrika, vadovai užduoda vadovams klausimus. Klausia Pasimokome LT vadovas. Noriu paklausti Paceros vadovo, kaip jūs sugalvojat ir ryžtatės tokiom marketingo akcijom, kaip tarkim, pervesti kiekvienam po 1 centą, kad apie jūs sužinotų? Geras klausimas. Kaip sugalvojom? Tai idėja kilo nuo to, kai sužinojau, kad viena įmonė ieškojo buhalterio, pervedė į kitą įmonę būtent 1 centą, pasakė, kad jeigu tu pastebėjai šitą 1 centų transakciją, tai mums reikia tokio buhalterio. Tada mes pasidomėjom, sakom, gerai, įmonės yra mūsų target grupė. Lietuvoje nesąžininga taip, kaip kitose šalyse nėra, už pinigų gavimą į sąskaitą klientai bankui moka įskaitimo mokestį. Come on, kodėl? Ir dar nemažą, pavadinkim taip, ypač jeigu iš kito banko ateina. Klientų dėl to mes smarkiai daug tikrai naujų neradom, jie neateina dėl to, kad tu pervedė jiems 1 centą, jie ateina dėl to, kad kokias tu paslaugas teiki. Rezultate bendrai rinkai, kas pakito, Lietuvos bankas į tai sureagavo, nes tai spaudai išėjo, visi kitai sureagavo, kad kaip čia taip buvo panaudota, ne pagal paskirtį, pavadinkim taip. Toks partizaninis marketingas, tokia reklama. Ir jie pradėjo galvoti, kaip tas mokestis, kurį bankai nuima už įskaitimą, galėtų dingti. Ką tokio sugalvoti. Tai jie ir sugalvojo tam tikrus apribojimus, kas privedė prie krepšelio suformavimo, paslaugų krepšelio, ir kad komercinis bankams tapo netaip apsimoka daryti įskaitimo mokestį. Ten buvo pasakyta, jeigu neklystu, tokia sąlyga, kad įskaityti pinigus į sąskaitą turi kainuoti lygiai tiek pat, ar tai eina iš kito banko ar iš to paties. Ačiū.